tamsu, aš nežinau, ką man daryti toliau. Jeigu tu neuždegsi šviesos, šalta man daros jau. Tu paklausi, kai nuskau. Aš galvoju, kad pana iš pradžių. O mane tu visai pamiršai. Tu pakviesk mane į šiltus namus ir pamerkėlės į gražias. Iki paskutinio. Kas tau brangiau, siuvinėta auksinė vaza, ar mana nerašyta gėla. Ką tu mane lavai, aš jau žinau, tau nereikia jokių gėlių ir nereikia tų paslapčių. Pakalbėti, nes šiandien matai, nieko nevyks. Į gražias vazas paklausyk į gėlių, jos paslapčių. Nei vieno žalio, ar ne? Sveiki. Labą dieną. Labas vakaras. Oi, merginos, jūs pralošėt. Oi, pralošėt. Koks jūsų vardas? Lukas. Ir kaip tu galvoji, Lukai, padainavai? Nu, nelabai kaip. O kodėl taip? Aš jau čia ateidamas jau taip nusiteikiau, kad taip ir bus. Oi. Čia blogiausias dalykas žemėje. Iš tikrųjų buvo viskas gerai, labai buvo gerai viskas. O dabar, dabar tu atgyjai, aš žinojau, kad iš karto bus blogai, bet vat. Tai va, kas dabar buvo paskutinė tavo frazė, va tokia reikėjo nuotaiką ir išėjti. Va. Tai gerai, šaunuolis, atsipalaidavęs, normaliai, viskas čia. Gal ne ta daina? Gal. Mielas mano Lukai, labas vakaras. Aš manau, ką kad... vadinasi mielas mano Lukai? Tu Donatą vadini mielu. Visus... Donatas man ypatingai mielas. Aš irgi mielas. Kas man lieka tada? Tau viskas liks namuose, viskas gerai. Aš norėjau pasakyti, kad tai, ko tau trūksta muzikaliai ir tuos trūkumėlius, tu mėginai pridengti per didelę manierą ir tai labai pakišo tau koją. Žodžiu, tai, ko trūksta, truputį jaučiu, kad dainuoju ne ten, na, tada pridėsiu į savo balsą visko, ko tik galima. Ir gavosi tokia mišrainė, žinai, tokia mišrainė... Bet kuri... buvo gerai. Ne visai. Man nebuvo jinai labai skani. Bet nebus taip, kad po to nosi, žinai, žemai ir viskas. Ne? Ne, gal. Tu gerai pažįsti. Reikia pasimokinti, dainuoti man gal kitais metais dviesi ant scenos. Kai du pirmus berods žodžius padainavai, aš net suabejoju, galvoju, ar čia toks moteriškas tembras, ar čia vyras dainuoja. Nesupyk, nesupyk, bet sekundėjai suabejoju, paskui, ne, koks įdomus tembriukas, toks tikrai įdomus labai. Bet sudėjus visumą tokią nesigavo to, ko reikia būtent Lietuvos balsui. Nu, nekai. Niekaip, bet aš tikiu, kad kitą kartą tikrai tau pasiseks, tik tai labiau reikia pasistengti ir galbūt šiek tiek daugiau drąsos ir pasitikėjimo savim. Gerai? Ačiū Jums. Sėkmės. Ačiū pačiam. Ačiū tau. Bet gerai, teigiamas pozityvus toks